Tautodailė, arba kitaip dar vadinama liaudies dailė, viena iš trijų liaudies meno dalių greta liaudies architektūros ir folkloro. Tautodailė egzistuoja visame pasaulyje kaip svarbi etnokultūros tautos dvasinės ir materialinės kultūros dalis. Nuo profesionaliosios dailės tautodailė skiriasi tuo, kad tai savo mokslių vietinių liaudies meistrų kuriami vaizduojamosios dailės, tapybos, skulptūros, grafikos kūriniai ir taikomosios dekoratyvinės dailės, keramikos, tekstilės, medžio, metalo, šiaudų dirbiniai. Šiandien tautodailininkai susibūrė į tautodailininkų sąjungą ir kuriantis pavieniui savo dirbinius eksponuoja parodose, pristato šventėse, parduoda ar dovanoja įvairiausiomis progomis. Šiuo metu tautodailėje yra 39 nariai Radviliškio rajone ir žinoma, populiariausia tai yra tekstilė ir išliko nuo senų laikų. Tekstilė Radviliškio rajone visą laiką buvo gyva ir pagrindinė, tik seniau buvo pagrindas audėjai, dabar yra mezgėjai. Pagrinde tai yra mezgimas pirštinės, kojinės, riešinės. Pati Aurelija Norvaišinė tautodailininkė, tekstilininkė, audėja. Parodose dalyvauja jau 15 metų. Šiandien jos rankoms paklūsta ne tik senosios audimo staklės. Aurelija pasakoja, kad jos rankose gimstantis kūriniai, išausti rankšluošiai, nupintos ar išaustos juostos, dar vaikystėje mamos įskiepytas smalsumas liaudies menui. Aš turbūt kaip ir visų savo amatų, kuriuos moku, išmokau iš mamos. Mama pirmoji pradėjo. Išmoko, grįžusi parodė man ir taip pradėjau aš. Kaip renkiesi spalvas, kaip renkiesi raštus, ar nuolat mokaisi, ar tai yra tradiciniai raštai? Raštai yra tai, kad renkiesi spalvas, iš to kaip sudėliosi spalvas, iš to ir išeis raštas. O raštą diktuoja tautiniai rūbai ir tuo pačiu Lietuvos gamta. Pinti juostas labai svarbia tautinio kostiumo dalį Aurelija kažkada išmoko seminare. Perkandusi pynimą, moteris susižavėjo audimu. Įsigijo audimo stakles. Po kelerių metų įsigijo dar vieną stakles mažesnę, skirtas rankšluošiams austi. Tautodailininkė sako, kad išmokti austi užtenka savaitės kitos. Tačiau pasiruošimas audimo procesui, rašto parinkimas, eilių suskaičiavimas, siūlų uždėjimas staklėse reikalauja išskirtinio kruopštumo ir kantrybės, kurio šiam darbui atlikti prireikia net kelioms savaitėms, tad į pagalbą kviečiasi sūnų ir vyrą. Galima sakyti, kad Aurelijos namuose gyvena kelios menininkų kartos. Pirmiausia, tai kaip pamačiau, kad ne tas nuausta, supinti siūlai. Paskui kas tai padarė ir išsiaiškinau, kad tai buvo Kornelijus. Ir tada sakiau, tai sės kartu su manim, pasižiūrėk, bet jis pavandės per mažas, nepasiekė pedalų. Ir vėliau, jau kai paaugo didesnis, tada leidau pačiam bandyti. Kornelijaus domėjimasis tautodailė vis dar stebina draugus ir mokytojus. Atstovaudamas Radviliškio kraštą, savo darbus jis eksponuoja parodose, dalyvauja konkursuose, tad pelnyti apdovanojimai, džiaugsmas ne tik šeimai. Bendramžiai, kai dažniausiai pasakau, kad aš audžiu, tai nustemba, bet paskui pagiria. Nes jiems tikrai tai yra keista, bet ir nauja. O mokytojai, tai kai kurie žinojo, tai nenustebino, bet sakė, kad džiaugiasi. O tie, kurie ir sužinojo iš naujo, tai tikrai buvo visiškai nustebę. Kiek esu išaudęs, negaliu pasakyti, buvo neskaičiavau. O kurie yra keliavę, tai yra sidabriniam vainikėlį buvę, užėmiau antrą vietą su jais regioniniam respublikiniam. Po to, kur Kaune yra buvę Vilniuj, Šiauliuose, daug kur yra apkeliavę irgi. Kornelijus pasakoja, kad kiekvienam darbui reikia ne tik geros nuotaikos, šviesių minčių, bet ir susikaupimo. Jei tik prie staklių atsisėda blogos nuotaikos, galvodamas, jog tai padės nusiraminti, iš karto audimo rašte priveliu klaidų. Tuomet reikia viską atausti ir pradėti iš naujo, sako Kornelijus. Tačiau svarbiausia ir turbūt sunkiausia – pasiruošti stakles audimui. Tai visų pirma, reikia įsimesti siūlus ant mestuvo. Tas užtrunka, jeigu viskas gerai, iki 2 dienų. Tada susipinti į kasą, tada suriesti į veleną ir jeigu viskas gerai užtrunka apie dieną, tada susiverti į nytis ir jeigu viskas tvarko iki pusantros dienos.
Ir po to įsiverti į skietą irgi visą dieną. Ir paskui dar vienas diena ir prisirišti ir jau galiausti. Kornelijaus rankšluosčius įsigiję žmonės, jais puošia savo namus. Be praktinės rankšluosčio paskirties, kūno sausinimo, ryški tradicinė apeiginė paskirtis. Rankšluostis lydėjo žmogų visose svarbiausiose gyvenimo akimirkose. Gimusi kūdikį stipriai susukdavo į ilgą lininį rankšluostį, kad būtų stiprus, sveikas ir atsilaikytų gyvenimo negandoms. Vestuvėse jaunoji apjuosdavo piršlį ir apdovanodavo pabrolius rankšluosčiais arba pirštinėmis. Sunkiausias dalykas tai yra susiverti į nytis, o pats lengviausias dalykas tai jau yra atsisėsti į stakliuose ir šaudyti šaudyklę. Na, o per kiek laiko, tarkime, na, rankšluostį įmanoma išausti? Nu, jeigu atsisėdus nuo ryto 8 ir 8 valandas dirbti kaip darbas, tai 1,80 m naustume. O įmanoma tai? Įmanoma. Esi tai išbandęs? Esu išbandęs ir tikrai įmanoma. Didelė įtaka kūrinių meniniai raiškai turi iš kartos į kartą perduodamos vietos, regiono ar net šeimos meninės tradicijos. Audėja Aurelija Norvaišienė savo žinias perduoda sūnui Kornelijui. O pati, kaip sako, tautodailę pamilusi žiūrėdama ir mokydamasi iš mamos Olės Plungienės, kuri šiandien žinoma kaip tautodailininkė mezgėja. Mezgu. Na, gal nuo kokių 15 metų. Aplamai kabliukų tai anksčiau mezgiau, nes mama gražiai metė kabliukų ir pirmiausia išmokė kabliukų megsti. Tai kabliukų nežinau, gal nuo kokių 10, gal kiek pradėjau megsti. O vėliau tai mezgiau viską, ne nuo kojinių pradėjau. Mezgiau ir megztukus, ir servetėlės kabliukų, ir staltėse turiu. Į lovatėse kabliukų lininę numegsta. O kojinės pradėjau tik tai gal, nežinau, prieš kokį 10-12 metų. Nu ir kažkaip patiko ir nebenoriu nieko kito. Šiandien visiems pažįstama radviliškietė, tautodailininkė, tekstilininkė prisimena ir pirmąjį savo mezginį virbalais. Raštą megstai irgi nuo pat vaikystės pradėjau. Teta kažkada mezgė savo megztuką raštuotą, tai aš jos pasijėmus mezgiau, aišku, numezgiau ne taip, daug kiečiau negu buvo jos megsta, reikėjo išardyti, ką aš numezgiau permegst, bet vat megst raštuotą jau vis tiek išmokau tada. Kiekvieno mezginio, ar tai būtų pirštinės, kojinės ar riešinės, minkštumas, storumas, šiltumas priklauso nuo siūlų storio ir sudėties, pasakoja mezgėja. Kokius raštus pasirinkti, kartais taip pat padiktuoja siūlai. O kad mezginys būtų minkštas ir malonus, kiekviena mezgėja turi savo paslapčių. Kiek ištrauksi siūlą, jeigu jį iš virbalo ištrauksi ilgesnį, tas mezginys bus minkštesnis, jeigu jį ištrauksi trumpesnį, kiek galima, jis bus kietesnis. Tai tokia ir paslaptis? Čia visa paslaptis, nieko čia įdomaus nėra. O meilės kažkokių minčių ar įdedat? Aišku. Apie ką galvojat megzdama? Paskutiniu laiku tai mokiausi mintinai Gražiną Mickevičiaus ir nuo rudens išmokau visą megzdama. Kiek kilometrų siūlų sumezgė ponia Olė, sako nežinanti. Anksčiau kojinės ar pirštinės per dieną ar dvi numegzdavusi. Dabar, sako, mezgimo tempai lėtesni. Olė Plungienė ištikima tautinio paveldo puoselėtoje ir kitų šeimos narių darbų įkvėpėja bei vertintoje. Sako, kad meilė mezgimui ir bėgant metams neišblėso. Aš labai galo mėgstu megsti. Jeigu nemėgčiau, aš tiek nemėgčiščiau. O dabar aš mezgu visą laisvą laiką. Visa, kiek aš jo turiu, aš visą laiką mezgu. Bet jūs užkrėtėt ir savo šeimą tais visokiais meniniais pomėgiais, tautodailiniais menais, ar ne? Mokėt juos? Specialiai tikrai nemokiau. Aurelija pradėjau vežiotis kartu su savim visur, kur eidavau pati, į visas parodas, į tos eksponavimus visus, viską, kur eidavau pati ir ją visur vesdavosi. Ir gal kažkaip įprato matyti ir
štai ir pradėjo dirbti. O specialiai tai tikrai, tikrai nelėpiau. Man sakė, tautodailininkų sąjunga nestosiu. Į parodos aš galiu dalyvauti ir nebūdama tautodailininkė. Tai galiu padaryti, galiu nepadaryti. O jeigu aš įstosiu, tai aš tada būsiu įpareigota kiekvienai parodai padaryti. Ir aš nestosiu. Bet praėjo keli metai, aš jai nieko nesakiau, nelėpiau, kad stok. Praėjo keli metai ir jinai vieną gražią dieną man pasakė, mama, aš stoju tautodailininkų sąjungą. Bet ir anūkas jūsų tautodailininkas? Jis dar ne tautodailininkas, jam dar tik suėjo 18. Bet jis žengė link to? Žengė, bet kol kas tai nedara. Ne tik anūkas, bet ir anūkė. Ir anūkė. Keramikos, bet jos irgi nieko nėra išvežta į sidabro vainikėlio parodą namie. Molis čia, kas yra ant stalo, tai čia jos daryta. O tai jūs dukrai anūkam patarėt, pamoką? Jeigu ko nors reikia, tai aišku patariu. Su tautodailė dirbantys žmonės savo žinias perduoda iš kartos į kartą. Savo vaikams, anūkams, draugams – tai vienas iš pagrindinių liaudies dailės principų. Šis principų paisimas ir jų laikymasis kūriniams suteikia ypatingą meninę raišką. Karoliukai visi suverti ant siūlo, visos riešinės iš karto suverti ant siūlo. Ir juos megzdama visą laiką stumdai. Vieną eilutę dedi karoliukus. Kita mesgi be karoliukų. Visą laiką gerom akim abi pusės. Karoliukus dedi mesgant blogąją pusę. Prispaudi prie virbalo tą karoliuką ir išmesgi vieną akį. Tada gali dėti turi pagal raštą, kelias akis išmesgi be karoliukų ir paskui jį dedi tam, kad išeitų raštas. Tautodailė glaudžiai susijusi su liaudės pasaulėjauta, būtimi, papročiais, apeigomis. Kūriniai dažniausiai taikomojo pobūdžio kuriami be iš ankstinių modelių ar priešinių. Jiems būdingos formos ir kompozicijos raiškumas, funkcinis tikslingumas, dekoratyvumas, kurių išmokti galima iš senelių, mamų, knygų. Tautodailininkai savo patirtimi dalinasi rengdami edukacinius užsiėmimus, stovyklas arba mokymus. Pirmiausia, norint pintas į tą juostą, reikia pasiruošti siūlus. O siūlų reikia susikarpyti, taip susikarpu aš 4 metrus, ką būtų ilgi, ir pradedu pinti nuo viršaus. Čia yra dvinytė eglinė juosta, turi būti lyginis skaičius. Jeigu kairiai pusė 10 siūlų, tai ir dešiniai bus 10 siūlų. Na ir pradedam, aš apmetimui naudoju ar lazdelę, nors dabar pradžiai, o dabar tai nebūtina tos lazdelės. Ir kaip apmėti ant tos lazdelės vadinamas siūlus, matosi, kuris siūlas yra viršuje, kuris apačioje. Jeigu pirmutinis siūlas yra apačioje, mes jį gražiai dedam ant to pakelto siūlo, kuris prispaustas apačioje, mes jį pakeliam. Ir vėl viršutinį prispaudžiam, apatinį pakeliam. Ir va šitaip mes ir pinam iki vidurė. O raštas išeina taip, priklauso nuo to, kaip mes susidėsime siūlus. Dabar aš, pavyzdžiui, jeigu daleiskim 8 mano siūlai raudoni, paskui žalės, geltonas, tas, tai va jinai ir gaunasi va tokia. O jeigu aš susidėčiau visą, daugiau kaip pusę juostas, pavyzdžiui, būtų vien raudonė, o aš iš krašto įdėčiau geltonus, tai gautųsi kaip gyvatėlė paprasčiausiai. Nu, čia viskas priklauso nuo to, tiesiog yra smagu, kada tu susidedi siūlus ir nežinai rezultatas koks bus, kai pradedi pinti ir išriškėja tas raštas. Kaip ir va čia, va, kaip tipo gyvatėlės, va, vienoje pusėje yra oranžiniai siūlai, vat kitoj balti, vat jie persipina, vat tokia kaip gyvatėlė, vat gaunasi. Labai, na va, ir pradedu nuo vidurio vieną pusę nupinu, po to apsuki, pradedu pinti iš antros pusės.
Ar nenobodus darbas? Ne, man labai patinka. Jis tiesiog atgaiva man. Nieko nebegalvoji, savo pieni, relaksuoji. Relaksacija tiesiog. Gali ir televizorių žiūrėti, ir pokalbį palaikyti, ir kada jau kaip įgundi pinti, tai faktiškai nereikia net ir žiūrėti. Jau kažkaip tai nepasimeta siūlai. Taip pinti tradicinės tautinės juostas moko dar viena mūsų aplankyta tautodailininkė radviliškietė Regina Martišienė. Juostos vienos iš seniausių, labiausiai paplitusių ir margaspalvių lietuvių liaudies audinių. Tautinių juostų raštai mus pasiekė iš gilios senovės. Juose atsispindi mūsų tautos papročiai, tradicijos ir grožio samprata. O juos labai šaunu, va tau jubiliejus koks ar ką irgi padovanoji parešė. Skirtukai knygams, va knygoms skirtukus. Apyrankės pasigaminam, skrybėlė šiaudinės papuošti, labai gražu irgi nupinta juostelė. Viską. O kiek metų jau pinat juostas? Aš kažkur, jau virš 10 metų. Regina Martišienė 2006 metais tapo Lietuvos tautodailininkų sąjungos Šiaulių skyriaus nare. Po metų jai suteiktas kultūros darbuotojo vardas. Nuo mažens mėgo piešti, iš audeklo skiautelių gaminti lėles, laisvalaikių kerpa karpinius, pina juostas, mezga riešines, neria, velia iš vilnos, gamina lėles, suvenyrus. Kad austin knygos, tai čia visi mes jau audėm. Bet mane paskatino ir aš tą perėmėjau iš mūsų tautodininkės Aldonos Janeliūninės. O jin buvo mūsų rankų darbų mokytoja, mūsų mokykloje buvo. Tai, vat, tai aš vat stebėjau, kaip jin pina, nu ir aš pati bandžiau. Nenorėjau pasirodyti, nelabai klausiau, kaip ką užsidėti. Svarbiausia, vizualiai žiūrėjau, kaip jin darė, nu ir pareis vakarais. Praėjau pati bandžiau, nu ir išėjau. O dabar pati kam perduodat patirtį? Anūkiai. Anūkė mano. Moka gražiai. Gražiai moka, vat, nu, sakau, nupinus, nu, jos dar tokios bloznos, tokios minkštos, tos ta juosta, tai va, sakau, jin moka, ir dukra dalyvavo, vat, tos, kaip aš mokymuose, ir dukra bandė, bet dukrai ne, labai išeina, bet anukė ir vargu ar pins, nors ateityje ką gali žinoti. Savo kūrybos darbus tautodailininkė eksponuoja nuo 2002 metų Radviliškio, Kelmės, Šiaulių krašto tautodailės darbų parodose bei respublikinėse parodose Vilniuje, Telšiuose. 2015 metais buvo surengusi autorinę karpinių parodą skirtą etnografinių regionų metams. 2018 Radviliškio rajono viešojoje bibliotekoje surengė parodą Lietuvių tradicinės pintinės juostos. Karpinius pristatė Radviliškio kultūros centre. Taip, aš daug esu, kai į tautodailę atėjau, tai su karpiniais. Buvau karpytoje. Mano tais karpiniais darželis buvo puošimas, darželio erdvės. Na va, paskui pradėjau pinti juostas. Po to riešinės mezgiau. Nu, vienu žodžiu, kad du mažų dienų, aš nežinau, ką gali imtis, tas ir išeina. Nu, dabar aš apsistojau prie juostų, nes anksčiau net nepagalvojau, kad aš pinsiu juostas. Pagrindė tai būdavo, kad aš karpau. O karpimas iš kur buvo? O karpimas? Nu, paprasčiausia, galbūt nuo vaikystės, kada buvo lėlės, turėdavo. Lėlį testas, kai būdavo jie tos pati įsikerpė, pati ir suknelės ir viskas. O tai pirmieji buvo kaip karpiniai galbūt. Paskui mokykloje irgi visokie rankų darbai būdavo. Nu, aš atvirukus mėgdavau gaminti, tai vat nuo atvirukų gamybos, nuo vakelių ir va, taip ir įsirituliavo, kada į karpinius. Nu tiesa, buvau surengus ir tą autorinę parodą, Seime buvo surengta, tai čia ir ačiū mūsų direktoriai paskatino, gal pati būčiau ir nerengus aš tos parodos, bet vat ir ten buvo ir vat būna tose. Šiauliuose dalyvaudau ir sakau, tu to dalykė, tai aš kaip karpytoje tapau. O daugiau jau dabar aš tekstilnikė, nes ir riešinės mezgu ir juostas pinu. O gal todėl tas pintinės, kad yra būdinga mūsų kraštui pintinės juostas. Reginos Martišienės juostomis dabinasi Radviliškio, Uteno, Šiaulių liaudės kolektyvai. Lopšelio darželio žvaigždutė etnografinio ansamblio šokėjai, auklėtojos, tautinės juostos puošia ir užsienio lietuvius. Oi, kiek aš jų daug esu nupinus. Labai daug. Nu, žinokit, daug.
O paskaičiavus, tai tikrai jau pora šimtų, tai tikrai buvo. Jei nedaugiau. Nu, su vaikiškam sudėjus, tai daugiau būtų. Nu, va, ir. Nu, va, buvo tos dviejose dainų šventėse irgi, kai dalyvau irgi. Tai va, ten kolektyvai. Man patiko, kad iš užsienio lietuviai atvažiavę, su tokiam, nu, austiniam, nu, truputį jau spalvos neturinčiam juostom. O aš turi ten atsivežusias ir buvau. Ir man tai buvo smagu, kad nusiriša savo juostą ir apsijuose mano prisiderina prie tų rūbų ir visi keliavo su tom juostom. Regina organizuoja etnokultūrinės suigas, plenerus, praktinius užsiėmimus, veda edukacinės amatų veiklas. Kultūros namai kviečia į edukacinės tos užsiėmimus pravesti. Vykdau neformalų švietimo ugdymo programą, amatų dirbtuvėlės, va ten vaikus mokau rankdarbių, darželėje, kur aš anksčiau dirbau, taip pat einu, amatukai yra, tai mažieji vaikai mokosi irgi. Tų pradžia mokslis, kaip sakoma, tų darbelių irgi jie ten dirba. Ir daugiau programą rašiau, vat, kaip ir visi daugumą rašėm, kultūros pasui, ką gau, tai ten gavau saulės ratilai, tai vat mandalų pinimą. O tas mandalas, tai kaip neaišku, iš kur jos yra atsiradę, jeigu tikroji viškai, kaip saulės, sako, kaip saulės tos simboliukai. Nu, vat, tos, vat, vaikam labai patinka, nu, vat, irgi ant lazdelių pinam mandalas, nu, vat, taip. Nu, jis klaidau, jeigu kas kur paprašo, edukacijas, vat, darželį būna užsiėmimai su tėveliais ar suigas, ypač, vat, advento vakarai, kada būna, tai mano kolegės buvusios tikrai kviečia visada ir tėvai labai noriai į vėlymą mokau, vėliam, va, kalėdinių žaisliukus nusivėliam, vėlykom kiaušinėlius vėliam, taip pat. Ir man smagu, ir smagu, kad kažkam perduodi tą, ir kiaušinėlius marginams vašku. Nuo 1975-ųjų Regina dirbo Radviliškio lopšelėje darželėje Žvaigždutė pedagoginį darbą. Jau kelerius metus įgyvendina neformalaus vaikų švietimo programas, rengia ir įgyvendina etnokultūrinius projektus. Aš esu pagaminus tos senovinius ketelius, kada daug nereikalauja jokių per didelių pastangų, jie ir dviejose tada audžia, vienas pakėlės ketelį, vienas prisirišęs sėdi, tai vat pro tą juostą tas šaudiklėlės prašaudo, sušukom prišukoja, nu ir viskas, ir audžia, ir audžia juostelė, tai jiems labai gerai, vargo nėra, ir rezultatas greitai matosi, vejams su akmenukais labai patinka, vat, draugystės tas apirankėlės, greitas rezultatas, jie laimingi. Užsirišė parnį, tada toj susiskaičiuoja, čia bus tėčiai, čia bus mamai, čia močiutėjai, čia broliui, tai va tokie. Ja. Nu, čia va tokias lėlytės, nu, tokias tautinės, mes irgi su vaikais darom, tai labai paprasta. Pasiruošiu galvytę, va, iš pakulų plaukeliai, tik tie, kad kepurėlės, tai jau neriuoš. Nes jau vaikam nelabai, bet buvo vienas tautodininkas man nupinės iš labai gražių tų šiaudelių plonutės, tai turėjau, jau dabar nebeturiu, tai uždėdavom kepurėlės. O čia paprasčiausia, vaikams susiūti irgi lengva, sijonėlį ir paraukti jį. O dabar dar, kaip sako, tie klijai karštieji, jie irgi patenkite, jie suklijavo, nereikia net nei siūti, nei lengti. Nu, va tokias, ir va kaip dovanų, nu, sako, kaip dovanų padovanoti kam. Tautodailininkė sako, kad pažinti savo krašto kultūrą per amatus vienas populiariausių būdų, o pažinimas ir supratimas ateina tik per mūsų pačių patirtis. Labai svarbu, juk čia mūsų senolių praeitis, juk ir nu, mes turim puoselėti tą, įskėpėti viskas, juk kaip malonu. Pavyzdžiui, dabar nuvažiavus į Kleboniškės, pasižiūrim, ten kaip gražiai mūsų tą tautodailė visą senovės atsiskleidžia, karpiniuose irgi užolaidėlės iškarpytas, juk tikrai prisimena, nu, jaunimas tai to nematės, o mes tai atsiminom, kad pas močiutės į kaimą nuvažiavę, juk tikrai rasdavom, kad lentynėlės, podinėlėm iškarpyta kažkas papuošta, nu, aš skaitau, nu, tik sušildo vaikus, va, tas menas, va, mes su vaikais lankomės, irgi vaikus atvedu į tautodailės parodą, kad pasižiūrėtų ir viskas, jie labai jie džiaugiasi, apžiūrinėja kiekvieną daiktą, ar tai podinėlį, ar tai pirštinės raštus apžiūrinėja, nu, jie džiaugiasi.
Norint išlaikyti tradiciją, svarbiausia ne patobulinti, o išlaikyti tai, kas jau yra, taip sako Radviliškio krašto tautodailininkai. Tad siekdami puoselėti tekstilės tradicijas, radviliškiečiai bene vieninteliai Lietuvoje jau daugiau kaip 10 metų kasmet visus Lietuvos mezgėjus kviečia į tradicinį kojinių mezgimo čempionatą. Čia susirinka visų etnografinių kraštų liaudies meistrai, o kojinės mikliai mezga net ir vyrai. Kartą mane klausė, sako, ką tu galvoji megzdamas, kaip kitai ką, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, skaičiuoji, visą laiką skaičiuoji, ar skaičiuoji, ar galva visada užimta, jeigu vieną raštą jau kur mezgi, jau vieną megzdamas galvoji apie kitą koinę. Kokį raštą kitam, kokias spalvų gamas. Taigi pasižiūrėk, kokia įvairovė. Viską reikia sugalvoti. O apie raštą, ar turite savo išskirtinį raštą, ar ką sugalvojate tame? Būna visai. Ir aš sugalvoju. Tu dabar daleiskime, tu kaip čia va raštų. Pas mane gal, jeigu tai paskaičiavus, gal porą tūkstančių jau. Ir suprantat, paprasčiausiai, kai talioji, sukeiti, pamainai, kažką tokio labai įspūdingo nesugalvosi, nes vis tiek to dalykai per metų metas ateina, supranti, ir kažką neprigalvosi. Bet būna, visą laiką atrandi, tai žiūrėk, tai vėl kažkoks naujas raštas, va, tada reikia išsitraukti, nu, internete pilna visko, išsitraukia vėl kažką. Esmė tame, šitame mezgime, reikia jį išskaičiuoti tvarkingai, kad gražiai viskas atrodytų. Bet kaip megsti, nu, nėra gražu. Kad ir dabar, sako, ir visas tas šito konkurso esmė. Davė krūvą siūlų. Ir dabar iš tos krūvos siūlų reikia padaryti gražų gaminį. Supranti? Taip ir gaunasi, taip ir kuri, kaip sakant, eigoje viskas. O ar turite savo mėgstamiausią raštą? Nu, mano mėgstamiausias raštas tai yra nugarinis raštas, va šitas. Jisai, nu kaip, jisai nesimato, jisai ant pado, kaip sakant. O čia tas gali kai toliau, o čia va man, kaip ir mano, kaip ir firminis ženklas, tas raštas, kaip aš jau, kitokio, nes ir kaip pasakyti, visokių išbandžiau, visokių stengiausi viską ir kaip sakant, ir vieniem siūlom vienas raštas tinka, kitiem siūlom kitas raštas, bet aš iš tų siūlų, iš kurių mes gau, šitas raštas labai gerai, jisai ir žiūrisi, ir skaičiuojasi, ir megsti lengvai, nu, visada būna taip, kad būna labai super sudėtingi raštai, bet nesinori tų super sudėtingų. Vieną kartą, tik pirmais metais nedalyvavau, o daugiau ištisai, visais metais. Panevėžietis Raimundas Mikuševičius būtent dėl šio čempionato daugiau nei prieš dešimtmetį paėmė į rankas virbalus, o dabar tai tapo net pragyvenimo šaltiniu. Per mėnesį numezga apie 100 porų kojinių, o jo mėgstomis pirštinėmis dabinasi ne tik įvairiausių įmonių atstovai, bet ir užsieniečiai. Pirmasis mezginys dar vaikystėje numegstas šalikas, o mezgimo raštų mokėsi iš knygos. Kiek joje raštų buvo, visus ir išmezgiau, pamena pažintį su mezginiu vyras. Aš visas dienas mezgiu, dieną naktį. Ir tas man pasiruošimas, čia man dalis gyvenimo, mezgimas mano gyvenimas. O čia tik tai tiek, kad dalyvauju kažkam. O taip tai aš nuo ryto iki vakaro, nuo vakaro iki ryto mezgiu. Taip, kad čia iš knygų mama išmokė. Šiaip, suprantat, aš jau mezgu 50 metų. Stažas 50 jau pirmieji metai eina. Tekstilė yra viena populiariausių tautodailės šakų. Tai įvairūs audiniai, juostos, siuvinėti, mėgsti ir nirti dirbiniai, apranga ir jos dalis. O šiandieninis mūsų tautos liaudies menininkų tikslas – puoselėti visų rūšių tautodailės tradicijas ir jas perduoti ateities kartoms.